Per mano karjerą yra tekę daug šimtainių vesti, daug išleistųjų, bet nuoširdžiai galiu pasakyti, kad čia buvo pati geriausia šventė, kurioje teko dalyvauti ir prie kurios teko prisidėti. Būtent šitas šimtainis. Nefilmuokit, ten siaubas. Kas yra? Pagrindinis kompas nusprogo. Pats geriausias tupas! Kamera! Jau, welcome to Voodoo Rasos šimtadienis, dabar turim po 8:26 už 4 minučių, mes turim būt durnyne ir mums liko kiek? Kameramenas, nori apšyšti? 100 dienų liko, davai! Ko tu slenkės link manęs? Nesislenku, ką tu čia pusė. Kokių nesąmonių klausinėsit? Ką jums pasako, tam žinai klausai to paties. Šiandien mes nelabai sutarėm. Mes čia netyčia atsiradom. Man širdis daužosi. Mėgstu kamerą. Iš tikrųjų tai man liepia čia nais ateiti, aš čia ne savo noru esu. Blogas. O, geras. Jo. Welcome to interval. Aš čia nesimokau. Nesimokau, esu bosas. Esu Eimantas, ant paso Eimantas, šiaip Eimutis. Marius Bložė. Kaip man jūs atsiduot? Atrodai kaip popiežius. Nesakau, kad tu, sakau, tas kraistė durnai atrodo. Ziski, Jėzus Marija. Nekantrus, tiesmukiškas. Mes fainas. Kodėl čia atėjęs? Mes esam Gabija kvadratu. Tuoj apsivemsimai pykino nuo vakar. O Dieve. Mama iškepė jums! Akvilė iškeptų, tai apsinuodytume visi. Esu Akvilė. Sulaužiau riešą. Dun. A, mano griūti! Esu Vaiva Kairytė. Kaip žinote? Mūsų... Gal kada man padėt vaikščiot? Niekada. Nesąmonė vyksta, daug visko, nesąmonės, pilna nesąmonių. Nesąmonė, dėl vienos dainos, dėl vienos šitos. Nepatinka. Esu Gustas Vindžiulis. Viskas čil yra, jokio streso, nieko. Ir labai dabar stresuoju iš čia būdamas. Čia oficinis supyko. Esu Vytautas Žygas, esu ir vedėjas, ir Šeldonas, darbininkas, sportininkas. Visų galų meistras. Reprezentuoju Žalgirio klubą, jeigu atvirai. Iš Rasos gimsta tik talentai Žalgiriuose ir... Varom! Skirkit šitą. Aš būsiu žvaigždė! Aš 2 mėnesius be partnerio šokau. Įvėlėsiai filmuoja, nu kiek gali? Ta prasme, kosmosas kebra, kaip buvo gerai. Mokusi Voodoo Rasos gimnazijai, pačios geriausios. Taip, geresnė už Jono Jablonskio gimnaziją. Nu. Nematau, nureguliavau. Galima pasakyti tiek, viskas jau praėjo už pabiškį, bet pats finalas, finišo linija, vidurys pati geriausia dalis. Visi pykstas, viens kitų dėkiančia, čia yra pats kaifas. Nu rimtai, nėra tūso, absoliučiai. Ir kur šypsenos, Gerai, aš tikiuosi iki vakaro kažkaip išsikursis, nes dabar labai. Išrūpinkit, nes mano mama neleidžia man kektis. Labai vadina mane mama. Ačiū, mama! Labą dieną! Pagaliau mūsų diena. Čia taip gražu eina savo kaip šaunuoliai 11-okai. Labą dieną. Oi, apsivemsiu, baimę. Bad moves. Okay, šitas good. Aš nežinau, ar čia buvo 12-okas ar ne. 12-okas ar ne? Ne, 12-okas uniforma. Tikrinkite, turite visą reikiamą bagažą. Labai pasistengė. Šiandien dabiški bus. Šoks nežiūrėsi, o šiandien rajone neįdėsi. Pasistengė tokį labai gražu. Labai gražu.
Sveikinam jūs, kad iškentėjot su mumis tiek daug, patyrėm tiek daug ir dar liko truputėlį. Tai sveikinam su mūsų šimtadieniu. Dabar fotkina. Ja, dabar su. 3, 2, 1. Jėzau, kokia gražus. Mokykla kaip mokykla. Nėra tokio dalyko kaip bloga mokykla. Mokytojai faini, visi beveik. Dedu labai didelį dislaiką. Nežinau, galima taip sakyti. Tikiuosi, kad iškirpsit, jeigu ką. Mokyklai mokytis niekam nepatinka. Keista matytis užaugusius, labai keista matytis užaugusius, bet ir džiugu. Dabar tik tai, kadangi šimtadienis yra tokia, 100 dienų jau yra. Tas laikas trumpas. Jūs turėsit daug streso. Neilgas, bet ir netrumpas. Užskaitom kamerą šitą. Okei. Kaip ir kiekvieną dieną parodos kalnų, kylu ir neapsikraunu. Policija sustabdo, policija apgaunu, gavęs baudą visiškai neapsikraunu. Žiūriu tiesiai aš kalbu, viską norita aš gaunu. Kiekvienais metais įsiveliu į tą pačią nesąmonę. Išvažiavo ką tik busiukas prieš pusę sekundės, o šitas neįdėtas tenai. Daugiau, tai viskas gerai. Rimtai. Rastos sveikuolis. Taip, rastos sveikuolis. Mariukai, kas yra? Einam toliau. Toks ir sveikuolis, realiai. Iš tiesų reikia pasidaryti daug fotkyčių, nes šiandien visi labai gražus. Ypatingai net sakyčiau gražus, o galim pasižiūrėti vien tik gražus žmonės aplinkui. Bet šiek tiek sausa. Šitas berniukas visada gražus būna. Jis visada gražus. Koks kofas, kad suplėšau kelnes šiandien. Plyšimo riba. Turim dar tas kelnes. Kelnes vietoj, švarkas vietoj. Viskas vietoj. Norėčiau linkėjimus perduoti savo tėvams, savo giminiai, taip pat savo merginai. Gerai. Meet me at the hotel room. Meet me at the hotel room. Koks jausmas dar su gerom kelnes? Bet plyš, tikrai plyš. Švarkas irgi plyš, viskas plyš. Opa, prigautas. Ir apkabink mane, taip lyg paskutinį kartą, aš laukiu naktyje. Kol nesu pas man, išeis, aš nenoriu visada. Plius minus, little bit, plius minus. Ką čia gavot? Jeigu egzonį išlaikysim. Jo, ir jeigu pamesim vairuotojo pažymėjimus, tai kas gavo. Esame pilnai apsidraudę ir dabar keliaujam švęst. Sakalauskui iš šiautautas. Mūsų neapdraudžia, jeigu rūkom mokyklos teritorijoje. Stoja! Ką galiu papasakoti? Jo, man baisu įtvaidinti. Bus gerai. Mes tikim, nes mes esam rasa. Eik, tu bus tiek, kas yra. Kokia rasa? Ką galiu papasakoti? Reikia kontento, reikia kontento. Kur tavo optimizmas? Labą dieną. Esu Agota, aš balsuoju už darbo partiją, nesivadovauju stereotipais ir būnu kaip būdasi. Skambinkit numeriu 8615 311, daugiau nesakysiu. Spojas būda. O kas tavo kojai? Susitrumavau, šiaip žiauri gerą video turiu. Bet party doesn't stop here. Jūs turit. Va. Ir kriš.
Viskas atrodo nekaltai. Ateini, pradedi viską ruoštis ir tada prasideda visos nesąmonės. Kiek laiko liko iki šimtadienio? Kiek čia dabar 12, kada čia tai grubiai kokias 6 valandas, 7, nieko. 6 valandas. 6,5 valandas. Didžiausias chaosas, nieks nieko nepadarė. 6 valandas iki šimtadienio, reikia porą žodžių. Ne. No press. Aš tau kas Kodėl jis stresuoja? Nes neišgėrė. Paskutintas 18, tai reikia atšvęsti taip grandioziškai su beveik 800 žmonių. Taip, taip. Pilnas vaistas man reikalingas dabar. Visi viskas. Vaidintojai, visi. Labai negvana, kad viskas taip chaotiška. Pradžia, 11-okui, ten visi kitai jums neįdomu. Scena pirma yra iš lydėtuvės 7 direktorė. Tavo yra rankinis mikrofonas numeris 1, atsimink. 1. Adrija. Kaip tai nėra? Jos nebus generalinėje repeticijoje. Nebus? Nu tai gerai, Adrija turi žinoti. Adrija yra 4. Aš tokia excited. Keturi. Aš taip laukiu šitos dienos, bet dabar paštarkės rimtėtis, bet šiandien mūsų diena. Šiandien mes švęsim. Bam. Aš edžinu jau nuo ryto. Visas dienas taip, kad Liepos pusės apie Agota keliaus į Suomiją, į Kitalano gimnaziją. Kur? Aš nežinau, būčiau daręs kitokią temą. Buvo susirinkimų labai daug su mokytojais. Ta idėja tiesiog su kiekvienu susirinkimu, su kiekviena idėja, viena idėja kitą pildė ir taip išėjo, kad ta idėja labai išsiplėtė. Iš pradžių chaosas toksai buvo su ta tema visa, bet po to tai labai patiko. Moksleiviai tiesiog keliauja į mainų programas tam 100 likusiam dienų iki egzaminų. 7 iš 100 pamatysim. Jau, welcome to VDU Rasos šimtadienio generalkę. Šoka. Ačiū. Kodėl jūs visos vienoj pusėj stovi? Per vidurį. Kebra, lėčiau viską darom, gerai? Merginos, jūs kai išeinat šokti, atrodo, kad su botažu stovi Romana tenai ir neduot Dievę per daug padarysi. Akvilė! For the best brave ever! Nefilmuokit! Truputėlį. Žodžiu, situacija yra tokia. Su kostiumais ir rekvizitu stebėtinai viskas gerai yra. Su mūsų techninė dalim yra stebėtinai blogai, kas turėtų šiaip būti gerai. Dabar yra Laplandija apie Kalėdų senelį ir rodo vaka. Kokie dar biudžio reikalai Laplandija? Makiažas, aišku, svarbiau. Čia turi pakisai. Čia. Kas palaukė, kaip tu išėjai? Kur jisai? Taigi dabar Laplandija. Nedaro Kebra tokių klaidų, gerai? Čia kas vyksta dabar repeticijų yra košmaras. Košmaras. Nėra nei energijos, nei drivo, nieko. Bet bus gerai, bus gerai. Pernai buvo tas dar blogiau. Mes vakar visus susipykom dėl to, kad jie nieko neturi. Oi, tai ant kiekvieno kampo feilinam, kur tik tai pasisuksi, ten feilas. Nesijaučiu pasiruošę šimtadieniui. Dekoracijos griūna, ten viskas. Pusė žmonių tik dabar apsilankė repeticijoje, pinigai baigėsi.
vis tiek baisu prieš tiek žmonių, prieš mokytojus. Aš žinau, kad jaudinsiuos 5 minutės prieš viską. Tada reikės 1 sekundės įkvėpti ir tada viskas kaip ant sviesto pereis. Greitai. Aš galiu sužiūrėti kostiumų ir kada ką rengtis. Stresuoju valandą gal laiką. Kaminiu! Baigė mūsų viena moteris išpratėti. Mano rūbai dingo. Jos rūbai dingo. Jų tiesiog nėra. Visą dalykų gyvenimą pamatyti. Linkiu jums nuostabių švenčių. Gerai praleiskit laiką ir išlaikykit egzaminus. Valgyti 2 sušius, aš neapsigėmiau. Noriu apsiverkti. Stresas 110%, bet nieko, kažkaip išgyvensiu. Nežinau kaip, bet išgyvensiu. Labas vakaras visiems susirinkusiems į Vytauto Didžiojo universiteto Rasos gimnazijos 29-osios abiturientų laidos 100-dienio šventę. Bon voyage! Yra jokinga istorija. Vienas mūsų klasiokas truputį sumaišė, tai jisai mokyklai pasiliko. Jis manė, kad mokyklai vyksta, tai dabar jisai mokyklai. Ja, tai laukiam jo. Turėtų atvykti. Andriau. Andriau, už tavęs. Yra daugiau spėjimų. Oficialios dalies tai nekartočiau, tiek streso senai aš net darbė, tiek streso neturiu. Labiausiai tai patiko, kai jinai pasibaigė, ta oficiali dalis, bet yra kaip yra, buvo smagu, nieko negaliu sakyti. Aš prašau, nereikia. Nes aš nupišiau. Welcome to Vadovų Rasos 100-dienės oficiali dalis. Labai jaudinas, bet šiaip gerai, pirma dalis baigta, vedimas baigtas, dabar tik tai suvaidinti James Bondą ir viskas bus gerai. Radom vieną, kad 10 iš 11 yra kostiumų. Ta prasme, aš nežinau. Kaip mes sugebam pragert antrą kartą tą suknistą, tą patį kostiumą? What the fuck? Žiauriai fainai. Buvo daug liurkų. Mane paliko vieną. Nusėmiau greitai eceto. Ir išėjau šokti ožką. Ir tokia. Jo
va taip, bet žiūri fainai, žiūri fainai. Nėra muzikos. Būsimoji specialiųjų tarnybų agentė Agota keliauja į Laplandiją. Šeldonas su presu. Šeldonas afterį. Nesijaudink, kad ir kaip stengsis, bus blogai. Padarysi blogai. So, į afterį toks va. Reikia blokavę. Ponas Aidas vyksta į Niujorką. Atsikite. O, kai tai 3 valandas, kaip jau kaip išiukas, sukausi šašlyką. Visai tu ten ventiliatorius yra. A? Ventiliatorius. Būsiu. Neroju. Misija mano iškelta šiandieną, šį rytą. Dėsi išlaikyti lietuvių egzus. Girdi. Papasakok. Tema. Ai, bilai. Tai va, kad stovėtų, kad galėtų ir kelelis nedulkėtų. Kas čia buvo, kodėl ekranas dingo, mūsų pusė pasirodymo. Aš jau pasiruošiau. Čia, jeigu neaukia prakaitų, reiškia geras vaidinimas. Pagrindinis kompas nusprogo. Pirma mintis, kurią visi pradėjo labai greitai skleisti, tai kad užsidegė kompiuteris. Nors jis ten neužsidegė, bet labai visi pradėjo kalbėti, kad kompiuteris užsidegė. Todėl turėjom pertraukėlę. Kompas nusprogo pagrindinis. Ar dabar mes grįžtame? Pagrindinis kompas nusprogo. Aš nežinau, ką tai reiškia ir jisai turbūt nežino, ką tai reiškia. Bet... Aš vis dar lauksiu. Aš lauksiu, tu mane pakvies. Mano misija turi išpildyti mano 100 misiją. Čia tavo ant sąžinės. Ant sąžinės. Kažkas išjungia pralygintoją. Tiesiog ilgą pralygintoją. Kaip gali būti vidury vaidinimo, kur režisierius ten pritūpęs prie tų kameryčių su mikrofonu tiesiog nutraukė, sako, tai dabar 5 minučių pertraukėlė. Nu, neturi būti ant tos pertraukėlės, ten turėjo būti viskas consistent. Pasikūrę esam, nes dabar liko beveik paskutinė dalis ir varysim į afterį. Ran. Ieškom Dominiko. O kur Dominikas, aš nežinau. Kam jie vardu? Baisu, man baisu. Nieko nemoku, jokių žodžių nemoku. Gerbiamas šokančiųjų kolektyvė, mūsų šluotas šoksit ant žiedlapių, nepaslyskit ir neišsisukit kojų. Mirsim, manau, mirsim. Nes nėra kaip ir kuo ir čia iš vis yra visiškas. Vienas didelis. Dabar vyksta scena, kuri yra, atsiprašau, labai atsigert noriu. Vyksta dabar scena, kuri yra visiškai nereikalinga, tai yra Japonija, absoliučiai. Galėjo pasibaigti šokių gražių, ta prasme, ir neatsigersiu. Galėjo pasibaigti efektingų šokių, žodžiu, viskas, išeit valsiai, himnas, baigiam ir išvažiuojam ramiai afterį. Dabar vilkinam laiką, niekam neįdomu ir visų veidai akmeniniai publikoj. Buvau nuėjęs pažiūrėti. Rasą paliksim iš tiesų, bet širdyje išliksim kartu. Nemokėjau dainos originalų, tiesiog mes su tavim dainavau pusę kartų, žiopčiojau, tiesiog varau, va tai va. O dabar varom švęst, nežinau kur iki šiol varom švęst, peškom tikiuosi mes nueisim, bet varom, svarbiausia varyt. Nemokėjau aš žodžiu, bet dainavau vis tiek ir... Reportažas kelnės vietoj, situacija vietoj. Einam švęst!
Nusilenkimas ir kai užsidarė užuolaidas ir supranti, kad viskas, jau į afterį reikia važiuoti ir viskas pasibaigė pagaliau ta šimtadienis, ta sunkioji dalis ir dabar liko tik tai linksmintis. Performances buvo topinis realiai, galim paklausti dabar publikos nuomonės. Koks buvo geriausias performances? Kunigai. Manau, čia daug klausimų nereikia, prikabinku šitą. Ai, tai šokis tas, kur vienuolis ir labai seksualus. Exactly. Daug klausimų nereikia ties šitą vietą. Atsiprašau, ar galima paklausti jūsų nuomonės? Atsiprašau, galit? Geriausias 12-okų pasirodymas šį vakarą jum. Mane tai paskutinis valsas sugraudino. Mes visi žinom, kad tai buvo Single Ladies. Daug klausimų nereikia. Ketvirta B! What can this? I'm a single lady, I'm a single lady, I'm a single lady, I'm a single lady. Tik pradžios užtenka ir viskas aišku iškart pasidaro. Labai daug feilų buvo, nebuvo. Požiūrio reikalas. O Dieve labai patiko. Dabar Gabė kvadratu after. Ačiū Dievui baigėsi ir dabar tik tai į afterį reikia nuvažiuoti ir ten atkentėti. Varom švęst! No way! Yeah! Mes jau čia! Apšilę ir visą kitą. Welcome to Vadų Rasos afteris! Čia pagal idėją bus negerai. Atlikėjas nebuvo mano. Nenorėjau aš šito atlikėjo. Šilainis ir čia reguliuojam eismame. Pulapinam su žvairo ir rūkyse apsispręs. Kai išgriusi tu pabairą, duok man 5 minutės. Sakinio geriau netes, sakinio netes. Automobilio lubose matau tik tai žvaigždės. O jei prakalbam apie jas, moterys man lovai sako jas. Moterys man lovai sako jas. Vakaras buvo tiesiog amazing. Daug žmonių. Nuostabi energija. Wow, senai tikrai buvau taip įsitaškęs. Remį sutikom. Aš buvau man vaidenas, biški. Visiškai random. Aš nemačiau jo, aš negaliu komentuoti, nes aš nieko nežinau. Aš ir bandžiau į kadrą įlysti su juo, bet nežinau ten. Aš neprisimenu nieko, tai... Nu, Remio neprisimenu. Rimtas man. Karočią, žinai ką, darysim čia kokį showcase. Competition. Right here, right now, Karočią. Judge. Just for the competition, Karočią. Labai smagu buvo, bet ir gaila, kad viskas baigės, nes vis tiek labai ilgai ruošiamės ir dabar laisvi savaitgalį labai keista. Norėtume pakartoti dar kartą. Dar vieną šimtadienį. Afteris buvo bomba, tiesiog turbūt geriausias balius, kuriame aš esu buvęs
tikrai norėčiau dar kartą, kada nors tai pakartoti. Turbūt pats geriausias afteris visoje Lietuvos istorijoje. Buvo ir pareigūnai užsukę. Jie ten kažką pasirodė, gal jie tiesiog norėjo pas mus ateiti, bet neleidom, nes, privatus, aišku, renginys. Profleimas nutrepino viską, Remis pulapino, tai irgi prikolas. O dabar, kai pasakau, tai visai moroziškai skamba, tai nežinau, ar čia labai pasigirtinas dalykas. Aš labai stipriai atsipalaiduoti negalėjau, nes man sekančią dieną irgi budėti reikėjo važiuoti. Nieko išnešti neštuvais nereikėjo. Jo, labai tokia post-eventinė depresija, kur, ta prasme, šitiek laiko atiduodi, šitiek pastangų ir tada baigėsi ir kitą dieną atsikeli. Viskas baigėsi, visas įdarbis, viskas tiesiog praėjo per vieną dieną vakarą ir viskas taip. Jo, iš tikrųjų labai keistas jausmas, kai ypač užsibaigia visas tas šimtadienis ir tu žinai, kad geriau tikrai negali būti, kad tu padarai viską, ką tu galėjai. Kitą dieną, kai atsikeli, iš viso toksai galvoju, kur aš esu, kas čia vyksta, jau čia toj vėl man į repeticiją reikės eiti. Tai labai keista ir labai nuostabu buvo. Iš tikrųjų žinoti, kad visa tai ir pasibaigė, bet kartu ir labai liūdna. Ypač kai tu matai vidury vaidinimo ateini ir tu matai jau tas scenas, kurios tu jau esi matęs 10-20 kartų, tu jas matai ir jos tau vėl smagios atrodo, nesvarbu, kad tau jos ir nusibodo. Atrodo, lyg pirmą kartą tu jas matyti. Atrodo, lyg pirmą kartą vėl tu pradedi iš jų juoktis, vėl pradedi jas gilinti. Naujas įspūdis visas atsiranda. Tikrai, wow, tikrai labai patiko ir pasiilgau. Eina savo. Laksai greitai apsverksiu. Ne. Tai pasižiūrėk, baigės viskas. Galai viskas baigės. Malonu. Buvo. Šeldonas sugrįžo. Ačiū jau dabar. Iš Rasos perėjau Jablonskį. Realiai per 4 dienas turėjau 2 šimtadienius, labai patiko. Vėl švęsim, tikiuosi vėl tave sutikti. Jis nemusiškis.